Labadiena, sveikiname ir dėkojame visiems prisijungusiems išklausyti nuotolinį trumpąjį komentarą apie galimybių paso galiojimo pokyčius nuo gruodžio 28 dienos. Tema pristatys ir jums komentuos sveikatos apsaugos viceministrė Aušra Bilotienė Motiejūnienė, Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikų infekcinių ligų centro vadovė, nepriklausomų ekspertų patariamosios tarybos narė, Vilniaus universiteto profesorė Ligita Jančiorienė ir registrų centro paslaugų valdymo direktorė Diana Vilytė. Kągi, pradėkime nuo jūsų, viceministrė. Labadiena, na, matyt, artėja gruodžio 28 diena ir norėtumėm priminti, kokie pasikeitimai ir pokyčiai laukia mūsų. Dar lapkričio viduryje turėjome pasikeitimą su vyriausybės nutarimu, kuriuo įsigalioja būtent gruodžio 28 dieną susiję su galimybių pasų pokyčiai. O tai reiškia, kad visi asmenys, kurie vakcinavosi dviem arba vieną dozę priklausomai nuo to, kokią vakciną pasirinko, praėjus 7 mėnesiams, gruodžio 28 dieną nustotų galioti jiems galimybių pasas. Tai yra galimybių pasas turi terminą. Vadinasi, jeigu mes turime ilgesnę negu 7 mėnesių terminą nuo antros arba pirmos ir vienintelės, jeigu Jansenų dozė, tai tokiu atveju mūsų 7 mėnesiai pasibaigia galimybių paso galiojimas. Tam mes turime galimybę turėti busterinę arba trečią sustiprinančią dozę, kurios atveju įsigalioja iš karto galimybių pasas ir neturi galiojimo termino. Kodėl tai mums yra svarbu? Kadangi šiandien šios dienos šviesoje mes žinome, kad turime ir atmainą, kuriai efektyviausia priemonė yra vakcina, kur efektyvumas padidėja, jeigu naujai pasivakcinuojame ir nepraėjo 3-4 mėnesiai, arba turime trečią dozę iki 75%. Taip pat turime galimybę vakcinuoti vaikučius, jau ne tik tai nuo 12 metų, bet ir nuo 5 metų. Tai atitinkamai vaikam pabrėžiu taip pat nuo 12 metų ir 2 mėnesių. 2 mėnesiai yra skirti tam, kad būtų pakankamai patogus perėjimo laikotarpis, jeigu tėveliai apsispręstų, kad jų vaikas turėtų vakcinuotis. Bet kuriuo atveju tėvai renkasi, kaip yra saugiau ir geriau vaikui. Jeigu kartais vis tik tai nusprendžia, kad šiuo metu dar ne dabar ir ne laikas vaikui yra vakcinuotis, yra galimybė pasą galimybių turėti, jeigu jie testuojasi kaupiniais mokyklose. Tai yra 7 dienų savaitės terminui turime galimybių pasą, bet pabrėžiu tik kaupiniais. Arba turime galimybę pasidaryti testus mobiliuosiuose punktuose. Vaikams reikalavimo formaliam, neformaliam ugdymui galimybės pasui nėra ir nebus ir nėra numatyta. Susiję renginiai su ugdymu, tai yra, gali būti baseinas, gali būti teatras, kino teatras, taip pat nebus reikalavimas galimybių pasas. Tačiau jeigu yra po pramoginė veikla, tai yra koncertas, kino teatras ir panašiai, tokiu atveju, kas vyksta ne su mokyklos arba ne su ugdymo programa, turėtų turėti vaikas pateikti nuo 12 metų ir 2 mėnesių būtent galimybių pasą arba įrodantį dokumentą. Taip pat gali tikrinant paprašyti asmens dokumento, tam tiktų ir moksleivio pažymėjimas. Tai vėlgi grįžtu prie suaugusiųjų, kuriems yra numatyta galimybių paso neterminuotas laikas turėjimui, tai yra tuo met, kada turime trečiąją ir busterinę dozę, sustiprinančiąją, arba primenu, turime dar šiek tiek laiko pasižiūrėti, pasitikrinti, ar nepraėjo tas laikotarpis, ar turėsime galimybių pasą, kad tai nereiktų daryti paskutinę minutę. Šiandien pas mus yra profesorė Ligita Jančiorienė, kuri iš tiesų detaliau ir iš specialisto eksperto pusės pasakys, kodėl yra reikalinga vakcina, kaip jinai veikia,
Tai galbūt aš profesorė jums perduodu žodį. Gerai, ačiū labai, Aušra. Tai tiesiog norėjau pasakyti, kad jau yra pakankamai sukaupta duomenų apie tai, kad normalios imuninės sistemos asmenys, kurie pasiskiepijo dviem dažniausiai vakcinos dozėmis, arba jeigu kalbant apie Johnson & Johnson vakciną viena dozė, jie iš tikrųjų tą imunitetą įgauna, tačiau tas imunitetas palaipsniui blėsta ir jau puikiai žinoma, kad po 4 mėnesių apsauga ima stipriai mažėti ir tam pakanka įrodymų, kad vėliau žmogus gali tapti imlus ir tą mes matėm kaip tik delta bangos metu, kuomet nuo vasaros pabaigos mes pastebėjom augantį susirgimų skaičių, tame tarp ir tarp skiepytų asmenų ir kitų šalių ekspertai, kurie anksčiau šiek tiek pradėjo revakcinaciją, jau pateikė pakankamai daug įrodymų dėl trečiosios arba sustiprinamosios vakcinos efektyvumo ir įskiepijus trečiąją vakcinos dozę, iš tikrųjų pasiekiamas praktiškai toks pats efektyvumas, kaip jisai buvo po pirmųjų 2 skiepų, kada mes vertinom tą rezultatą praėjus pirmajam mėnesiui po skiepijimo. Tai čia yra ta grupė žmonių, kurie yra, kaip sakom, normalios imuninės sistemos, neturintis kažkokio imunodeficito. Tačiau kalbant apie imunodeficitą, deficitinius asmenis, tai jau anksčiau atsiradusi rekomendacija, kad jiems netgi žymiai anksčiau gali prireikti tos trečiosios dozės arba sustiprinamosios, kadangi pasitaiko atveju tokiems asmenims, kurie, sakykime, po įvairių organų transplantacijų, kurie antikūnių ir po 2 dozių visai neaptinkama, gali tai būti ir po 3 vakcinos dozės, todėl šitiems asmenims revakcinacija rekomenduojama jau praėjus mėnesiui po buvusios pirminės imunizacijos. Dabargi, kadangi mes jau esam tos, sakykime, omikrono atmainos laukime tam tikram ir turbūt vargu ar galim tikėtis kažkokių stebuklų, kad ta atmaina nepasieks Lietuvos ir mes su jie nesusidursim, jau dabar tie skaičiai kiekvieną dieną vis auga, tai tos omikrono atmainos šviesoj, žiūrint į situaciją, kas vyksta tose šalyse, kur omikrono atmaina jau atsirado aptikta yra anksčiau, sakykime, Didžiojoje Britanijoje, tai daugėja tų atvejų, kuomet žmogus užsikrečia po 2 vakcinos dozių, todėl vienareikšmiškai visi pritarė dėl revakcinacijos ir gruodžio 7 dieną Europos vaistų agentūra paskelbė, kad netgi rekomenduoja trumpinti intervalą, po pirminės imunizacijos intervalas gali būti tik 3 mėnesiai, taip kad mes jau čia ekspertų tarybos diskutavom to klausimu ir buvom prie tokio sprendimo, kad praėjus 4 mėnesiam po paskutinės vakcinacijos jau galima būtų kreiptis dėl revakcinacijos, tačiau tas intervalas netgi siūlomas, kad jis būtų dar trumpesnis. Tai iš tikrųjų, kaip ir neskatinam, bet yra galimybė skiepytis sustiprinamąją dozę praėjus 3 arba daugiau mėnesių. Tai dar vienas klausimas, kuris buvo svarstomas, kaip elgtis su tais, kurie yra persirgę ir po to skiepyti. Kadangi situacija yra labai heterogeniška, dalis žmonių, didžiausia dalis žmonių turbūt persirgo lygiai prieš metus, kuomet dar nebuvo vakcinacijos ir vėliau jie skiepijosi viena dozė, kai kurie pasitaikė, kad skiepijosi 2 dozėm. Tai vėlgi aptariant situaciją omikrono, reiškia, artėjimo kontekste, rekomendacija būtų, kad kai praeina 6 mėnesiai, jau galima būtų galvoti apie revakcinaciją. Tai nesvarbu, ar tai buvo paskutinė vakcinos dozė, ar tai buvo ligos faktas, diagnozuota infekcija, praėjus 6 arba daugiau mėnesių rekomenduojama revakcinacija. Tiesa, skiepai ir liga kartu sudėjus duoda turbūt patį geriausią imuninį atsaką, tačiau ir po ligos imuninis atsakas blėsta, mes tą matom taip pat ir tarp savo kolegų, kuriuos periodiškai tyriam ir stebim, ir taip pat ir pasaulio duomenys tą rodo, kad visgi ir persirgus taip pat reikia galvoti apie revakcinaciją. Tai turbūt tokios pagrindinės žinutės šiai dienai, ruošiantis artėjančiai omikrono atmainos bangai. Dėkuoju, viceministrė, dėkuoju, profesorė. Kągi siūlau pereiti prie klausimų atsakymų sesijos. Ir matau pirmąjį asmenį norintį paklausti, tai Milda Vilikanskytė, prašau. Dėl techninių dalykų ir kitų aspektų galite deleguoti klausimą registrų centro atstovai Dianai Vilytei. Ir taip pat prieš uždadami klausimą pasakykite, kam jį adresuojate. Dėkuoju. Taip, laba diena, aš klausimą turiu turbūt ir profesoriai, ir viceministrė, nežinau, galbūt profesoriai tuomet pirmiausiai ir norėčiau užduoti.
Čia atsispirinti, aišku, nuo to galimybių paso ir apskritai žiūrinti tą situaciją dabar Lietuvoje ir pasaulyje, tai ar apskritai jūs matytumėte tarp galimybių paso taikymą prasminga, kai daugelis šalių nepriklausomai nuo savo pasiskiepijimo lygio vėl kalba apie užsidarimus arba juos įvedinėja ir kalba apie tai, kad omikrono atmaina serga žmonės nepriklausomai nuo to, ar jie pasiskiepia ar nepasiskiepia. Ar jūs matytumėte tiesiog to omikrono akivaizdoje kažkokių papildomų priemonių, kurių reikėtų imtis? Na, aš turbūt pradėsiu atsakyti, o tada perleisiu gerbiamai viceministrei, tai ne tiek dėl to paso komentaras, bet kadangi žinom, kad omikrono atmaina yra ženkliai lengviau plintanti ir ženkliai lengviau perduodama, tai nors pačios lygos sunkumas turbūt yra nuo 50-70% lengvesni atvejai turėtų būti lyginant su delta atmaina, tačiau jeigu labai daug žmonių užsikrės, tai tas ir sunkiai sergančių arba žmonių, kuriam prireiks hospitalizacijos skaičius gali būti didelis. Kitas dalykas, kad yra visą laiką tam tikra rizika, kad gali užsikrėsti ir daug sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojų. Todėl visgi tas tam tikros atsargumo priemonės tikrai labai yra reikšmingos. Tai, sakykime, mes svarstom, kad galbūt siūlyti, kad žmonėms, kurie dirba sveikatos priežiūros srityje ir kurie patiria didelės rizikos kontaktą, sakykime, kad yra šeimoje kažkas susirgęs ir tie žmonės kartu būna, tai galbūt galėtų būti variantas juos testuoti greitaisiais testais kiekvieną dieną tam, kad pagauti tiksliai tą momentą, ar žmogus infekavosi, užsikrėtė ir tik tada izoliuoti, o izoliacijos metu taip pat tiems, kurie yra po trijų skiepų, tikėtina, kad liga gali būti lengva ir todėl testuojant taip pat gali matyti blėstančią viruso replikacinį pajėgumą ar padauginimosi pajėgumą ir galbūt tuo būdu galima būtų įvertinus, kad jau tas asmo nėra pavojingas, galima būtų jam leisti grįžti į darbą. Tai, žodžiu, įvairios priemonės, jos tikrai yra taikytinos, tiesiog vengiant didelio žmonių užsikrėtimo skaičiaus vienu metu. Jeigu dėl pačio galimybių paso, tai gal perleisiu Aušrai toliau pratesti atsakymą. Ačiū labai. Kalbant apie galimybių pasą, tikriausiai mes turime įvairias šalių praktikas. Skandinavija, kuri dažniausiai būna mums pavyzdžiui, turi 60 plus amžiaus grupėje 98-9% imunizuotų asmenų. Mums dar truputėlį yra kur pasitempti. Tačiau, kaip aš ir minėjau pradžioje, tai galimybių pasas yra viena iš priemonių. Kai kurie karantino taiko, kai kurie kitokius apribojimus, tačiau žaliasis galimybių pasas, tas nacionalinis, kuris tam tikros valstybėse apskritai tik tai vakcinuotiems asmenims taikomas. Mūsų atveju mes turime ir testavimą. Tai šiandien dienai turint, na, kadangi pas mus pagrindinis kriterijus sveikatos priežiūros sistema, kad jinai galėtų veikti, ir kriterijus yra numatytas, kada galimybių pasas ir nustotų galioti ir atitinkamai, kada galėtų būti imtasi griežtesnių priemonių, tai yra užimtas tam tikras lovų skaičius. Tai šiandien dienai galimybių pasas yra mums reikalingas. Ir, na, žiūrint yra į apie omikroną kalbant, taip pat, na, atliks savo darbą be abejonės, kaip ir profesorė minėjo, vakcina, persirgimas, tas, kas yra imunitetas vadinamas, tai turi, na, vis tiek, na, tokį kitokią truputėlį priemonę, tai yra, jeigu ir sirgs, kaip jūs minite, kad su galimybės pasu gali sirgti taip, bet mes kalbame apie tai, kad serga tada nesudėtingai. Ir jeigu panaikinus galimybių pasą, tai tuose renginiuose, pramogų vietose, visur kitur būtų žmonės ir su galimybės pasu, ir be galimybės paso, tai yra vakcinuoti ir nevakcinuoti. Ir kaip mes matome, dažniausias ir greičiausias plitimas būna, jeigu žmogus neturi imuniteto, tai galimybių pasas šiuo metu paliekamas ir esame ta šalis, kuri pasirinkusi tokią priemonių strategiją, turint galimybių pasą, turint vakcinaciją, turint tam tikrą imunizacijos procentą, kuris yra augantis, turime vakcinacijos galimybę nuo 5 iki 11 metų vaikams ir esame kelyje ir turime nuo 3 mėnesių galimybę trečiai sustiprinančiai dozei,
palikti tokias priemonės, netaikant pačių griežčiausių. Be abejonės yra labai svarbu ir žmonių sąmoningumas, tai kaip pasižiūrės į šitą atmainą, kur, kaip minėjo ir profesorė, 2-3 savaitės mini visos šalis, kada yra didelis pakilimas, tai nuo mūsų visų priklausys. Aš dar norėčiau tik dėl to galimybių paso ir pasitikslinti tiksliai dėl tos datos, gruodžio 28. Tai aš teisingai suprantu, kad nuo tos dienos tiesiog įsigalioja tas 7 mėnesių galiojimo terminas. Na, pavyzdžiui, jeigu žmogus, nežinau, spalį gavo savo antrąją dozę ir jam, vadinasi, tas galimybių pasas galios iki gegužės, nes tuomet praeis 7 mėnesiai, o ne tiesiog po 28 gruodžio jau reikia vėl atsinaujinti, ar ne? Ir tuo pačiu, dar, nes kadangi su 28 diena, tai yra susiję, kiek aš žinau, švietimo darbuotojai, konkrečiai mokytojai yra jau gavę pranešimus, kad po 28 dienos gruodžio, jeigu jie nebus pasiskėpėję trečiąją dozę, jie jau turės savo lėšomis testuotis. Ar tai tik švietimo sektoriuje, ar ir kituose tai bus taikoma? Na, privalomas testavimas yra įvestas nuo gruodžio 1 dienos. Tas, kas dėl savo pasirinkimo nesivakcinuoja, o pasirenka vis tik tai testuotis, tai iki gruodžio 1 dienos buvo iš valstybės biudžeto lėšų finansuojama visiškai visoms. Ten yra sričių pakankamai daug, nėra išimtis tik tai švietimo darbuotojams, tačiau nuo gruodžio 1, kuomet valstybės biudžeto lėšomis yra panaikintas privalomas testavimas asmenims, kurie gali vakcinuotis, nekalbam apie tuos, kurie yra išimtyje, tai yra dėl kontraindikacijų, dėl sveikatos būklės, dėl neštumo apsisprendimas yra toks, tai testavimas yra apmokamas valstybės lėšomis, visais kitais atvejais testavimasis tiek sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojams, tiek švietimui. Ir ten yra eilė darbuotojų, kuomet už testą moka pats darbuotojas arba darbdavys, jeigu taip nusprendžia. Tai čia nėra jokia išimtis, o įsigalioja galimybių paso terminas, būtent gruodžio 28, mes kalbam, kam sueina 7 mėnesiai. Vieniems tai bus galbūt sausio 1, kitiems galbūt tai bus vasario 1, tačiau yra pirmoji data, jeigu gruodžio 28 dieną praėjo 7 mėnesiai nuo mūsų vakcinacijos schemos pabaigos, arba, sakysim, nuo persirgimo ir vakcinacijos 7 mėnesiai. Vadinasi, 28 dieną mes nebegalime eiti ten, kur yra reikalavimas galimybių pasas. Išskyrus, jeigu būtų trečioji sustiprinančioji vakcinos dozė. Ne, viceministrė, dėl to dar testavimuose profesijų galbūt neaiškiai uždaviau savo klausimą. Aš kalbu apie, tarkim, mokytojus, kurie yra 2 kartus pasiskiepiję ir, na, jiem testuotis nereikia, nes jie yra, turi tą pilną vakcinacijos kursą ir tiesiog, na, juos pasiekė žinia, kad nuo gruodžio 28 jie privalo iki tos dienos, na, tarsi turėti ir trečiąją pastiprinamąją dozę, nes jeigu neturės trečiojo, irgi turės už savo lėšas testuotis. Aš apie tai klausiu, ar čia dabar jau taikoma ir trečiai doziai, ir ar švietimui, ar ir platesniam spektrui? Ne, privalomo vakcinavimo teisės akto šiuo metu mes neturime, tikrai apie tai yra svarstoma, tačiau išimties tokios, apie kurią jūs minite, kad jeigu nėra trečios dozės būtinas testavimas, aš girdžiu pirmą kartą. Dėkuoju, viceministrė. Klausimą kviečiu užduoti Giedrę Trapikaitę. Prašau, Giedrė. Labą dieną. Gal viceministrė klausimas dėl europinio sertifikato. Štai komisija rekomenduoja, kad 9 mėnesių terminas būtų, Lietuvoje yra 7. Tai kaip bus dabar? Ar neketinama suderinti to laikotarpio? Ir tuomet nuo gruodžio 28-osios ar galės žmonės, tarkim, kurių galimybių pasas jau įsigaliojo, bet europinis dar ne, naudotis tiesiog einant į tas vietas europinius sertifikatu. Ir vienas ir kitas dokumentas tikrai bus galimas naudotis. Mūsų tarpė yra gerbama Diana Vilytė, čia tikriausiai detaliau atsakytų, kaip tie dokumentai veiktų, kurios galima naudoti, kokiamis programomis galima tikrinti. Tai gal aš Dianos paprašysiu detaliau atsakyti.
Girdit mane. Niekas nesikeičia nuo gruodžio 28 žmonėms, kurie yra pasiskiepiję vėliau negu birželio mėnuo. Nes ta tikslinė grupė, kuriems baigėsi galimybių pasas, kur praėjęs 7 mėnesiai nuo pasiskiepimo, turbūt mes kalbam tik apie šitą grupę. Tai tikrinimas nesikeičia. Registrų centro sukurtose programėlėse, validavimo programėlėse, kurios yra patalpintos Google Play ir Apple Store, galima atsisiųsti, dabar tikrina ir galimybių pasą, ir europinį Europos Sąjungos sertifikatą, viena programėlė tą pati. Didieji prekybos centrai daro individualius sprendimus, jie ten pasidarė savo programėlės, bet turbūt validavimo pokyčių žmonės nepajaus. Kas turbūt yra svarbu ir ką mes turėtume atkreipti dėmesį, tai žmonės, kurie turėjo 2 skiepus ir persirgo. Tai ta tikslinė grupė 28 dieną privalės atsinaujinti galimybių pasą. Tai vat, nes tada tiesiog iki 27 dienos jiems yra galioja algoritmas 2 skiepai, o paskui jau įsijungs po 28 persirgimo taisyklė ir tada jie privalės. Va čia turbūt reikia atkreipdėmėsi šitai tiksliniai grupiai, kurie po 2 skiepų turėjo susirgymo atvejį. Atsiprašau, jeigu sirgo ir tada pasiskiepijo 2 dozėm, tai vis tiek jam pasas galios, tik reiks irgi atnaujinti, ar ne tas pats algoritmas? Taip, bet taip, aš kalbu apie tuos, kurie turėjo 2 skiepus ir dabar jie mato savo galimybių paso galiojimą iki 28 dienos, bet taip, iš tikrųjų, tai taip, atsakant jūsų klausimą. Dėkuoju, Diana, už atsakymą. Klausimą kviečiu užduoti Redą Petrikaitę. Prašau, Redą. Labadiena, čia klausimas turbūt irgi būtų registrų centrui, jeigu įsivaizduojam, žmogus yra pasiskiepijęs 2 vakcinos dozėmis ir galimybė susiųsto per 27 dieną. Ar jis galėtų tikėtis, kad tas galimybė pas dar galios 2 mėnesius, na kaip ir įprastai, ar jau fiziškai nebebus galimybės susiųsti? Ir kitas klausimas, galbūt viceministrė galėtų pasisakyti apie antikūnų tyrimą, jo rezultatas reiškia, kiek dar turės reiškia, galimybės pratesti galimybių pasą ar ne, ar tai vėl 2 mėnesiai ir ką reikėtų gyventojams žinoti. Ačiū. Diana, gal pradėkime nuo jūsų. Tai jeigu žmogus pasiskiepijęs, jei praėjo 7 mėnesiai ir nėra persirgymo ir antikūnių, nėra galimybės atsisiųsti, nes galimybių pasas negalios. Žmonėms, kurie turėjo 2 skiepus arba vieną Jenseno dozę, tą skiepimo vakcinavimo schemą, ir neturi antikūnių testo pasidarę, tai jiems galimybių pasas negalios. Bet jau čia minėjo viceministrė. Taip, prašau. Galbūt aš apie serologinius tyrimus pradėsiu ir paprašysiu profesorės Ligitos pratesti, kadangi vis tiek čia yra tokie specifiniai dalykai. Tai šiuo metu yra pagal vyriausybės nutarimą 152 tikrai įtraukta, kad atlikę antikūnų tyrimą ir turint pakankamą antikūnų skaičių titrą, yra galimybė turėti 60 dienų laikotarpį galimybių pasą. Tačiau iš situacijos, kurią turime šiandien dienai, mes matome, kad yra labai skirtingai laboratorijose interpretuojami arba turi skirtingas metodikas ir turi skirtingus titrus.
Šiandien dienai, kaip aš minėjau, profesorė tikriausiai detaliau pasakys, kas yra tas antikūnis, antikūnų skaičius, bet šiandien dienai, tada, kada mes turime omikroną, tada, kada mes žinome, kad ne visos šalys jį taiko ir apskritai, na, tokiems kaip galimybių pasui, tai vėlgi planuojame svarstyti apie tai, jog, na, šiuo metu labai būtų abejotinas tolimesnis galimybės paso galiojimas, bet kaip minėjau, šiandien dienai teisės aktuose yra, tokia galimybė yra, bet turime turėti mintyje, kad jeigu mes pasidarome antikūnų tyrimą serologinį ir turime minimalų titrą, tai 60 dienų, kaip minėjo ir profesorė, yra tvaru ir efektyvu ir saugu yra 4 mėnesius. Tai labiau yra antikūnų tyrimas yra reikalingas tam, kad mes galėtumėm atsakyti į klausimą, ar jau yra ramiai jaustis, ar mes galime vakcinuotis trečią būsterinę dozę po 3 mėnesių, po 4 mėnesių. Tačiau tikrai labai abejotinas jo tikslingumas, kuomet praeina 6,5-7 mėnesiai ir dar prasitęsti galimybių pasą, neapsisprendžiant, ar reikia būsterinės dozės. Pasikartosiu, pagal šiandien dienai galiojantį teisės aktą, galioja serologiniai tyrimai, jeigu jis yra tinkamas 60 dienų, bet tuo pačiu įvertinus atmainą, įvertinus tas, kas šiandien vyksta Europoje, pasaulyje, svarstoma šio klausimo iš tiesų aktualumas ir keitimas. Tai gal aš prašysiu profesorės. Šiaip aš turbūt pridėčiau apie serologinius tyrimus, kalbant COVID-o kontekste, tai iš tikrųjų yra labai nestandartizuoti tyrimai, mes daug kartų tą kartojam žiniasklaidai ir nepriklausom ekspertų tarybai, nekartą tą klausimą svarstėm, šiaip praktiškai labai reta, kuri šalis naudotų serologinius tyrimus, kaip o reikšmingą rodiklį vertinant vakcinų efektyvumą, tiesiog siūlo kaip tik nenaudoti, tai taip, kad manau, kad visiškai būtų teisingas sprendimas, jeigu serologinių tyrimų tas buvimas, atlikimas, jisai būtų tiesiog eliminuotas iš teisės aktų, nes turbūt vienintelis tik tai svarbus rezultatas, jeigu atlikus antikūnių tyrimą jų neaptinkam. Tai tikrai galim žinoti, kad žmogus turi tam tikrą imunosupresinę būklę, situaciją arba gauna gydymą imunosupresinį ir jam imunitetas nesusidaro ir tuo atveju tada tikrai vertinti adekvačiai to žmogaus rizikas ir taip pat galvot galbūt apie kokias alternatyves profilaktikos priemonės, kaip monokloniniai antikūnai ir taip toliau, bet iš tikrųjų serologiniai tyrimai vargu ar galėtų čia šiuo atveju padėti, juolab, kad tie rezultatai visiškai tiesiogiai nekoreliuoja su atsaku į vakcinas. Dėkoju, profesorė. Klausimą kviečiu užduoti Ramintą Gecevičiūtę. Prašau, Ramintą. Labą dieną, gal norėčiau pirmą viceministrės paklausti, kaip vertina prezidento kreipimas į konstitucinį teismą dėl 12-mečių ir jų galimybių paso, o tuomet profesorės kokį įtaką turi sergamumui tai, jeigu 12-mečiai nesiskiepia ir kiek nepasiskiepiusių 12-15 metų amžiaus vaikų turime. Ačiū. Labai trumpai atsakysiu, kad be bejonės yra tokia galimybė kreiptis į konstitucinį teismą ir matyt, konstitucinis teismas išnagrinės pasisakys, tačiau mes turime suprasti, kad 12 metų ir duotas atidėjimo laikotarpis arba įsivertinus 2 mėnesiai mūsų sveikatos apsaugos ministerijos nuomonė tai pakankamai na, vaikai, kurie mobilus juda, daug susitinka, daug bendrauja ir turėjome iš tiesų nemažai protrūkių mokykloje, dėl ko ir buvo svarstomas ir su ekspertais šitas klausimas. Tai nuomonė tokia, kad iš tiesų turėtų būti galimybių pasas ir tai jokiais būdais nėra tokio didelio suvaržymo, apie ką kalba, tai galbūt vėlgi iš tos specialybinės ir ekspertinės pusės galėtų profesorė pasisakyti, nes yra šalis, kurios vakcinuoja, tai yra saugi vakcina. Tai nežinau, profesorė, ką poro žodžio apie vaikus.
Taip, manau, kad jau 12 mečiai ir vyresni, tai tikrai yra grupė, kuri aktyviai turi daug aktyvių veiklų ir dėl to didelė tikimybė, kad jie gali užsikrėsti. Kitas dalykas, kad mes anksčiau turbūt mažai kalbėjom apie po-covidinį sindromą, tiesiog net ir gal nebuvo sukurta tokia priežiūros sistema, kad stebėti po-covidinius ligonius, bet ko toliau atsiranda literatūros duomenų ir mūsų kitų šalių ekspertų patirties, kuri publikuota. Visgi ir vaikai, kurie persirgė kartais ir nesunkiom COVID infekcijos formom, jie gali turėti tam tikras pasekmes vėliau savo brendimo laikotarpiu, todėl tai irgi taip pat reiktų įvertinti, taip pat galbūt nebuvo atidžiai nagrinėjama, koks procentas vaikų pakliuvo į stacionarą, paaiškėjo, kad dalis yra gydyti reanimacijos skyriuose, tai taip, kad ir tarp vaikų pasitaiko ir vidutinio sunkumo, ir sunkia, ir kritiškai sunkia forma sergančių asmenų, tai manau, kad visa tai ir leidžia priimti sprendimą, kad skiepyti vaikus ir sumažinti tiesiog infekcijos plitimą, tuo pačiu tos vaikus apsaugoti ir nuo jų pačių sveikatos sutrikimo ateityje. Dėkuoju už atsakymą. Klausimą kviečiu užduoti Giedrę iš Delfi. Sveiki, norėjau pasitikslinti, kada planuojama dėl antikūnų persvarstyti tą tvarką. Ekspertų pasitarime jau buvo svarstyta, artimiausiu metu bus svarstama būtent dėl tų antikūnų tolimesnio galimybių pasai naudojimo, tai yra išbraukimo arba jo tikslingumo, tai artimiausiu metu. Dėkoju. Matau, kad klausimą dar norėtų užduoti Reda Petrikaitė. Prašau, Reda. Taip, norėčiau dar pasitikslinti vieną detalę, kalbant apie vaikus, tarkim 16-17 metų vaikai, ar ne kaip jiems reikėtų prasitęsti galimybių pasus po gruodžio 28 dienos, jeigu neklystų tokio amžiaus vaikams dar negalima skiepytis trečiąją vakcinos dozę. Ačiū. Vaikams apie 18 metų, tie, kurie vakcinuojasi, tai yra nuo 12 metų ir 2 mėnesių iki 18 metų, galimybių pasas nėra terminuotas. Jiems nėra numatyta sustiprinančioji doza, todėl galimybių pasas neturi 7 mėnesių termino, jis yra be termino, neterminuotas. Dėkoju. Milda, jūsų klausimas. Taip, dar noriu dėl privalomų skiepų paklausti. Ministras dar praėjusią savaitę kalbėjo, kad greičiausiai šią savaitę jau teiks vyriausybė ir šiandien buvo tikimasi to klausimo. Taip dar ir nesuprantu, ar tikrai vyriausybė. Aš šiuo klausimu turiu du tokius poteminius klausimus. Pirmiausiai labai įdomu yra sąlygos. Apie kokias mes kalbam? Kalbu apie tas rytis, kuriuose būtų numatytas privalomas skiepijimas. Kokios sąlygos, ar tie darbuotojai būtų nušalinami, ar atleidžiami, kuriam laikui, tai kiek tai yra jau išgryninta ir kodėl kalbama būtent tik apie šias profesijas, kuriuose jau šiaip yra gana aukštas vakcinacijos lygis, bet nekalbama apie privalomų skiepų numatymą tose srityse, kuriuose yra prasčiausiai besiskiepijantis darbuotojai. Ačiū. Na, galbūt pradėčiau nuo to, kad mes nebe pirmas mėno diskutuojam apie tai. Iš tiesų, ir vakar turėjome diskusiją, šiandien dienai mes planuojame, jeigu spėsime šiandien arba kitą savaitę tartį su vyriausybė pristatyti, kadangi turime pastebėjimų, šiandien dienai norėtų galbūt ir platesnis ratas arba būtų tikslingesnis, bet mes prisiminkime tai, kad tada, kada kalbame apie omikroną, apie jų plitimą, kad virusas jo atmaina plinta pakankamai greitai, mes akcentuojamės į tas sritis, kur yra didžiausia rizika. Jeigu pamename dar prieš metus, kai nebuvo vakcinų, kai tik tai prasidėjo vakcinacija, sveikatos priežiūros įstaigos darbuotojai sirgdavo kiekvieną dieną. Ir mes juos turėtumėm izoliuoti. Visos šalys baiminasi labiausiai dėl to, kad yra toksai plitrus virusas, kad gali būti sveikatos sistemoje problemų, tai yra nebūti kam dirbti ir negalėti valstybei suteikti būtent sveikatos priežiūros paslaugų. Analogiška rizika yra susirgti
ir vyresnio senyvo amžiaus asmenims, kurie dirba su slauga globa, tai yra slauga namuose arba globos įstaigose. Tai yra labai jautrus asmenys, su kuriais kasdien susituria tiek asmens sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojai, tiek slaugos globos įstaigų darbuotojai, tai yra socialinės srities. Tai yra akcentas todėl, kad šiandien dienai mes turime apsaugoti ir darbuotojus, ir pacientus, nes jie yra asmenys, kurie nuolatinai bendraujantys su rizikos grupėmis. Šiandien dienai mes turime trečiąją dozę aktyviai besiskiepijančius, bet matyt nepakankamai, tačiau mes žinome, kad ateina naujų darbuotojų ir sąlygos turi būti vienodos nustatytos. Tai jeigu mes žinome, kad turi būti vakcinacijos schemoje pasipildanti sustiprinančioji dozė, tai vadinasi, na, mes neturime 90% šiandien dienai sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojų, taip pat globos gyventojų arba globos įstaigų darbuotojų pasiskiepijusių trečiąją dozę. Todėl šiandien dienai užtikrinant tvarę saugę sveikatos sistemą, taip pat atsakingai žiūrint į šios darbuotojus, kadangi, kaip jie minėjau, jie turi taip pat riziką užsikrėsti ir taip pat riziką perduoti. Tai dėl to šita grupė yra labai jautri. Ačiū Jums, Raminta, Jūsų klausimas. Taip, dar norėjau pasiteirauti, gal viceministrė geriau žinos, kokia yra situacija skiepimosi centruose, ar žmonės likus vos savaitį, galima sakyti, puola skiepytis, ar yra anšlagas ir kodėl kalbama yra tik tai apie tai dabar, kodėl ne prieš savaitę žmonėm apie tai primenam. Ačiū. Kalbant apie vakcinacijos centrus, tai jeigu prieš kokias geras 3 savaitės vakcinavosi apie 6, 7, 8 tūkstančius per dieną, tai 3 savaitės mes jaučiame padidėjusį vakcinacijos poreikį ir skaičių, tai apie 13-14 tūkstančių per dieną, tai parodo, kad iš tiesų žmonių aktyvumas sustiprinančiai doziai arba vakcinacijai padidėjo. Ir tikėtina todėl, kad tikrai komentavom ir ne kartą ir ne du, kalbant apie galimybių pasą ir gruodžio 28 dienos pokyčius, bet neabejotinai, na, to matyti informacijos niekados nebūna per daug. Tai tikrai taip jaučiame vakcinacijos centruose padidėjimą. Žinoma, turime laisvų vietų, kadangi atliepiant į padidėjusį skaičių, mes papildomų turime laikų, turime komandų. Tai noriu pasakyti, kad visą ateinančią savaitę turime laikų ir taip pat rytoj turime laikų, galbūt tai prieš šventinis laikotarpis, kuomet žmonės matyt steptalną arba jau tai dalis žmonių veiksmus yra atlikę. Bet kuriuo atveju turime laikų, turime galimybės, turime vakcinos ir galime turėti saugią žiemą ir šventės. Dėkojame Jums, ar dar būtų klausimų? Taip, Akvilė iš Delfi, prašau. Sveiki, aš čia pasinaudodama progą noriu paklausti dėl kontrolės mechanizmų būtent šventinių laikotarpių, čia turbūt būtų viceministrai klausimas, išplatinote rekomendacijas, sakėte, kad griežtų karantino kažkokių ribojimų nebus, tai stebint situaciją, ar gali dar tas rekomendacijų sąrašas pasipildyti, įvedant kažkokį griežtesnį galbūt reguliavimą, ir kitas klausimas būtent, ar bus sugriežtinta stebėsena ir kontrolė pramogų vietose, galbūt prekybos centruose, dar turint omenyje, sakykime, ir maldos namus, bažnyčias, kada žmonių srautas tose vietose būna išties didžiulis ir na, kas tą kontrolę galėtų vykdyti. Ačiū. Kontrolę vykdo skirtingos institucijos, su visomis buvo kalbėta, neabejotinai, kad bus sustiprinta ypač pramogų vietos, tai yra koncertai, teatrai, tai čia matyti akcentas todėl, kad yra nemažai žmonių, kurie išsijungus šviesom kartais ir nedėvi kaukų arba neteisingai dėvi. Taip pat yra rekomendacija dėvėti respiratorius renginiuose ten, kur yra pakankamai didelis žmonių skaičius. Tai kaip aš minėjau,
kontroliuojančios institucijos žino, kontroliuos ypatingas akcentas pramogų vietos. Ar dar būtų klausimų, Raminta? Taip, dar norėčiau pasitikslinti su profesore. Profesorė minėjo, kad jeigu teisingai supratau, kad skiepas yra veiksmingas pusę metų, ar tai mums reiškia, ar tai reiškia, kad kas pusmetį mes turėsim skiepytis pakartotinai? Čia aš turbūt minėjau, kad pirminė imunizacija, kuri buvo iš dviejų skiepų, kurie buvo skiepiami vienas po kito, 3-4 savaitės praėjus, tai va, ta pirminė imunizacija, jinai labai efektyvi buvo pirmus 4 mėnesius, vėliau tas atsakas pradeda blėsti. Bet kaip žinom, daugeliu kitų infekcijų atveju, pavyzdžiui, hepatito B atveju, mes skiepijam pirmą kartą, antrą kartą po mėnesių, trečią kartą po 6 mėnesių. Erkinio encefalito labai panaši schema, ten truputį mėnesiai skiriasi. Tai visiškai nekeista, kad yra dabar ta trečia vakcinos dozė, galbūt ateity tai ir bus tokia tiesiog visa ta skiepijimo schema. Tai va, dabar mes turim informaciją apie tai, kad tikrai reikia trečiosios dozės, kuri, kaip matote, skiepita gali būti po 3, 4 ar 6 mėnesių. Ir dar būtų sunku pasakyti, ar nereikės ketvirtosios, galbūt pagal amžių, pagal riziką, nes mano žiniomis, pavyzdžiui, Izraelį jau pradeda skiepyti 4-ąjį kartą. Taip kad čia situacija labai besikeičianti ir pati vakcina gali būti atnaujinta, prisitaikant pagal pakitusi tą spyglio baltymą. Tai kol kas labai toliai prieki pasakyti negaliu, bet matyt, kad pirminė imunizacija tikrai jinai bus įvardinta kaip būtent skiepijimas iš 3 kartų. Tai kol kas galiu tiek atsakyti. Dėkoju. Už komentarus šiandien dėkojame sveikatos apsaugos viceministrei Aušrai Bilotinei Motiejūnienei, Vilniaus universiteto profesoriai Ligitai Jančiurienei ir registrų centro paslaugų valdymo direktoriai Dianai Vilytei. Taip pat dėkojame uždavusiems klausimus ir klausysiems mūsų nuotolinės transliacijos internetu. Linkime šviesaus ir jaukaus švenčių laukimo. Dėkoju. Ačiū labai, viso gražių švenčių. Dėkui. Švenčių, gražių švenčių.